Tikriausiai pavyko tai, kad gal nusiteikimas buvo mūsų pusėje. Komandos yra apylygės, netgi skaityčiau, kad Sūduva yra vis dėlto geriau sukomplektuota yra ir ne dėl to, kad kažkur tai stipresnės yra pozicijos, bet visose pozicijose yra pavojingi žaidėjai, kurie gali bet kada įmesti tritaškį. Ir toj vietoj mes bandėm spręsti jų problemą, jų lyderės problemą, tai Šalkauskas problema. Ir aišku, negalime ir kitų mergaičių nenuvertinti, kad reikia gintis, reikia bandyti apsiginti vienas prieš vieną, nes pavojus yra bet kokiam situacijoje, iš kur galime mesti tris taškus. Ir gynyba vienas prieš vieną, ir šitas mums pavyko, ir mums pavyko šiaip taip laimėti. O tikrai įveikėm gerą komandą su geru treneriu, stiprią komandą. Ir šitą pergalę tik tai gal yra tas malonumas, kuris, kad mes laimėjome. Laimėjom šitas rungtynės, o viskas yra prieš akį ir čia tas tarpinė stotelė, kuri šią dieną parodė, kad mes galim žaisti gan neblogą krepšinį. O viskas dar bus priekyje, bus, kada prasidės play-offai, prasidės rimtos susitikimai. O čia tik tai galim pasidžiaugti. Manau, mes tikrai apsiginėm žiauriai gerai pagal ką mes galime ir mes neleidom atkovoti jom polime kamuolių. Tai čia, manau, pagrindiniai faktoriai, dėl ko mes laimėjom šiandien. Žaidžiau kaip įprasta ir po biškį aš vis noriu sezono galo įeiti tą geriausią savo formą ir po biškį judu tikrai gera linkme ir žaidžiau kaip įprasta ir tikrai norėjom visos laimėti ir būti pirmos ir manau visą tai padarėm puikiai. Visi gali kalbėti, ką nori. Mes dirbom ir stengiamės pasiekti geriausių rezultatų ir kas ką nori tą kalbą ir mes tikrai stengsime sezono gale iškovoti tą auksą ir sakau, jie ką nori tą tegul kalbą. Mes dirbam ir dirbsime kaip reikia.